Čia daina labai gražus intro, su gitara galite pasimokyti groti, reiškia penktą laisvą stygą, tada ketvirtą antram skirsnį, trečią antram skirsnį, trečią pirmam skirsnį ir vėl grįžtam ketvirtą antram skirsnį. Kartuosi. Trečią kartą. Tas pats. Ir ketvirtą kartą nereiks vienetų. Ir antrą laisvą stygą pirštų galima nepaleisti. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.